Sveiki visi, aš esu Eglė Kučinskė, Estate Guru rinkodaros vadovė. Noriu Jums pristatyti tinklalaidę pokalbį apie nekilnojamą turtą. Šiandien kalbėsime su Audriumi Šešplaukiu, kuris yra Lietuvos turto vertinimo asociacijos prezidentas ir InReal turto vertinimo grupės vadovas. Sveiki visi. Sveiki, Audriu. Audriu, turbūt nesuklysiu, sakydama, kad esate vienas iš labiausiai patyrusių turto vertintojų Lietuvoje. Kaip atliekamas turto vertinimas, kokie metodai dažniausiai taikomi? Aš kaip sakyt, nesu pas toksai didžiausias guru iš vertinimo. Aš ten gal tik tai 25 metai kaip vertinu. Yra žmonės, kurie, tik yra žmonės, kurie ir virš 20 metų, kurie gal ir daugiau patirties turi. Bet kaip sakyt, tenka vadovauti asociacijai, taip pat įmonėje mūsų vertintojų, tai tikrai yra tos patirties. Tai svarbiausias dalykas vertinant turtą yra tą turtą apžiūrėti ir įsitikinti, kas tai per turtas, ar jis yra. Ir po to, kaip sakyt, apžiūrėjus turtą, tada žiūrima, kokiais metodais tą turtą vertinti. Turtą galima vertinti lyginamuoju metodu, galima vertinti pajamų metodų ir vertinti atkūrimo kašto metodų. Tai va, tai tokie trys pagrindiniai metodai. Turbūt daugelį lietuvių yra pažįstamas gyvenamojo būsto vertinimas. O kaip su verslo centrais, su žemės klypais? Kaip skiriasi? Būto vertinimas dažniausiai yra atliekamas lyginamuoju metodu, o bankai, platformos ir kiti finansuotojai komercinį turtą dažniausiai priima pajamų metodų, kai turtas yra vertinamas. Tai yra, kai žinai, kiek tas turtas gali tau nešti pajamų ir tada tas pajamas diskontuoji ir gauni turto vertę. O dėl žemės sklypų, tai žemės sklypai dažniausiai yra vertinami palyginamuoju metodu, o jeigu ten tas sklypas jau turi, kaip sakyti, galima jame kažką tai statyti, vystyti, yra statybos leidimas ir planas, tada, kaip sakyti, vertinama metodų, šito visų metodų deriniu. Tai yra, kaip sakyti, yra lyginamas parduodamas, ką galima būtų parduoti, kokias pajamas gauti ir kiek tas pastatas kainuotų tą tokį pastatą pastatyti. Supratau. Audriau, o man įdomu, kiek įtakos vertinimui turi gražios nuotraukos, vizualizacijos, nes skelbimuose dažnai matome, kad vienos nuotraukos yra gražesnės už kitas. Tai čia, kaip sakyt, dažniausiai būna, kad nuotraukos įdedamos darytos profesionalų arba mėgėjų. Tai jeigu profesionalas daro su geru fotoaparatu, tai iš karto tos nuotraukos gaunasi iš mažo kambario, gaunasi didelis kambarys su plačiu formačiu objektyvu. Tai bet kai vertintojas nuvažiuoja ar klientas nuvažiuoja pirkti, jis vis tiek mato tokį vaizdą, koks yra. Tai vertintojas dažniausiai į nuotraukas nekreipia dėmesį, kaip ir minėjau anksčiau, vertintojas pats važiuoja, kiekvieną turtą apžiūri ir įsitikina. Tai dažniausiai, kaip sakyt, vertė ir kaina yra skirtingai. Tai jeigu žmogus prašo pardavimuose kainos, tai jeigu tau patinka, tai tu gali mokėti ženkliai brangiau, negu tas turtas yra vertas, nes tau tas turtas patinka. Tai gražios nuotraukos padeda pardavimams, o ne vertė. Audriau, mūsų platformos lankytojai susiduria su turto vertinimais iš turbūt 8 šalių. Tai kaip skiriasi turto vertinimas Lietuvoje ir kitose šalyse? Turto vertinimas turėtų būti panašus, bet yra kiekviena šalis turi savo standartus nacionalinius ir tie standartai kiekvienose šaliese šiek tiek turi, skiriasi. Lietuvoje tokių standartų nėra. Kaip asociacija prieš 10 metų jos kūrė, bet sukūrė, padarė, bet valstybė jų nepatvirtino. Tų standartų, tai Lietuvoje tokių standartų nėra. Tai Lietuvos bendruomenė vadovaujasi tarptautiniais standartais, Europos standartais ir mūsų metodika, kurią žada taip pat panaikinti, kai bus įkurtas greitų laikų naujas įstatymas.
o visa Europa vadovaujasi Europos vertinimo standartais ir ataskaitos yra šiek tiek panašios, nedaug kuo skiriasi. Na, turbūt yra įvairių tų taisyklių, kaip suprantu, bet kiekviena šalis ir savo tam tikrus turi taip, niuansus. Tai pas mūsų lietuviškos ataskaitos ženkliai daugiau yra sudėta, aiškiau sudėti skaičiavimai, kaip paskaičiuotas turtas. Užsienyje yra labiau žiūrima, kad vertintojas yra kaip menininkas, jisai neskaičiuotojas, jis atvažiuoja širdim, pamato, kas, kiek turtas vertas, po to surenka tos palyginamosius skaičius ir parašo išvadą. O Lietuvoje reikia daugiau matematikos, kad galėtum paskaičiuoti vertes. Čia viskas susiję su 2009 metų krize, kai buvo krizė pas mus, ieškojo tada valstybė, kas yra kaltas, tai norėjo padaryti kaltus vertintojus, kad jie blogai parinko vertes, o bankai išdavė paskolas. Tai, kaip sakyti, gavosi po to laiko, kad pas mus pasikeitė įstatymas, mūsų sugriežtino viską. Ir norėčiau iš tiesų, Audriau, paklausti tokio dar klausimo susijusio irgi su tuo, ką tik kalbėjote. Klausimas iš tiesų yra gana sudėtingas, bet kaip turto vertintojai atsižvelgia į prieš tai buvusius vertinimus? Tai, tarkim, jeigu vertinimas prieš kelis metus buvo, na, įsivaizduokim, 1 milijonas, o šiuo metu jau to pačio turto vertė yra 12 milijonų. Ir, na, tas turtas per šiuos metus neypatingai pakito. Kaip gali taip skirtis turto vertė, kokios to priežastys gali būti? Nu, kaip sakyti, tos priežastys, žiūrint čia, apie kokią turtą kalbame, tai pavyzdžiui, jeigu prieš porą metų būtų į senamestį kainavo 5000 eurų, mes visi girdėjome, paskutinis pardavimas buvo 11 tūkstančių už kvadratą, tai dvigubai pabrango naujos statybos būstas senamestyje. O su komerciniu turtu, tai neįsivaizduoju tokio dalyko, kad per porą metų nuo milijono pabrangtų iki 10 milijonų. Nebent čia eina kalbos apie žemės sklypus, kuriuose buvo išduotos leidimai statyboj ir kaip sakyt, ant žemės ūkios sklypo praėjus 2 metams tu jau gali statyti, pakeitus paskirtį, statyti daugiabutį. Tai čia gal toks atvejis būtų. Nu. O jeigu pavyzdžiui, administracinės patalpos, jos tikrai negalėtų per 2 metus pabrangti 10-teriopai, nes, kaip sakyt, nuomos pajamos tikrai tiek neaugo, jos ten 5-10% augo, o ne šimtais. Nu. Kaip skyrėsi darbas pandemijos metu? Kai tik prasidėjo pandemija, mes galvojom, kad iš viso vertintojams darbas sustos, kol pasibaigs pandemija. Pirmas 2 savaites vertintojai kaip ir notarai neturėjo darbo, nes notarai nedirbo. Tai jeigu notaras nedirbo, didžiausia dalis vertinimų eina į keitimų į bankams. Ten galim sakyti 90%, 10% yra praktiškai kitoms reikmėms. Tai kai nedirbo 2 savaitės notarai, tai ir vertintojai tuo metu nedirbo ir buvo visi pasimetę. Po to, kai jau buvo galima notarą pradėti dirbti, reikėjo daryti vertinimus, tai mums buvo irgi sudėtinga, nes įstatymai rašyta, kad mes turime turtą apžiūrėti. O jeigu tada pandemija negali pas žmogų patekti, tai kaip ir negali to vertinimo atlikti. Tai mūsų priežiūros tarnyba padarė išimtį, kad galima tuo metu buvo per nuotolį apžiūrėti tą turtą. Tai tu privažiuoji prie namo, viduje tai klientas nufotografuoja, tau parodo ar atsiunčia medžiagą, taip, kad tu įsitikintum, kad koks čia turtas yra. Bet mūsų, pavyzdžiui, Inrilo įmonė, mes taip nedarėme, mes tokių vertinimų stengiamės netlikti, kad nebūtų kažkokių tai nesusipratimų ar dar kažko tai, nes kaip minėjau, kad vertintojas įėjęs į tą turtą jau automatiškai pajaučia aurą ir vertę. Kaip suprantu, pandemija pakeitimų didelių nepadarė jūsų darbui ir dabartinė veikla nelabai skiriasi nuo to, kas buvo prieš pandemiją. Taip,
praktiškai ir teoriškai nepasikeitė? Pandemija iš tiesų turbūt labiau padarė įtaką poreikiams klientų, turiu omenyje nekilnojamo turto įsigijimui. Ir turbūt matome tam tikrus reiškinius, kaip išpopuliarėjęs būstas užmiestyje, sodybos, būsto patrauklumas padidėjęs pajūryje. Ką manote apie šiuos pasikeitimus? Tai kai prasidėjo pandemija, didžioji dalis darbdavių leido dirbti per nuotolį, vyriausybė irgi prašė to, kad mes dirbtume per nuotolį, tai žmonės pradėjo ieškoti, kur čia ką galima įsigyti, kad dirbti per nuotolį. Tai vat kaip mūsų įmonė pardavinėja turtą, tai sodybos, kurios buvo neparduodamos per 4 metus, tai per pandemijos ten pirmą pusmetį visos prasidavė. Taip pat žmonės pamatė, kad galima dirbti ir iš pajūrio, ne tik kaip sakyt, savo darbą atlikti, tai pajūry pradėjo kilti kainos. Tai visi, kas turėjo pinigų, nes kaip sakyt, bijojo, kad juos reikia kažkur tai išleisti, tai visi pradėjo supirkinėti turtą Klaipėdoj, Palangoj, Neringoj. Neringoj kainos irgi taip, kaip sakyt, per tuos metus 2 gubai pakilo, jeigu ne 3 gubai. O jeigu įsigyji naują būstą, tarkim, ar pajūryje, ar Vilniuje, ar kitur, ir, na, turbūt tikiesi, kad turto vertinimas bus atitiks tą kainą, už kurią tu perki. Kaip neapsigauti, į kokius aspektus atsižvelgti, kad turto vertinimas atitiktų tą vertę, už kurią įsigyji? Dažniausiai, kai įsigyjimas turtas, žmonės žiūri, kad jam būtų jisai gražus, patogus ir tik po to jisai pradeda galvoti, iš kur tos paims pinigus, nes visų pinigų dažniausiai neturi, turi tik pradiniam įnašui ir tada prisireikia vertinimo. O vertintojas atvažiavęs ir pamatęs tą turtą ne visada gali įvertinti tokiai sumai, už kiek žmogus perka, nes jeigu žmogus jam labai patinka tas turtas, dažnai jisai ir permoka, kad jis ten galėtų įsigyti. Nes žmonės dabar deda skelbimus ir visi tikisi parduodami uždirbti, tai jie tas kainas automatiškai rašo didesnės. Tai būna atveju, kai mes atvažiavę negalime įvertinti tokio būsto tokiai vertai, būna taip, kad žmonės perka būstą su baldais. Tie baldai vertintumė turtą, mes tų baldų neskaičiuojame. Jeigu vertintumė šias patalpas, tai mes tose patalpose, kaip sakyt, įskaičiuotume tik tai lempas, ventiliaciją, o nei pianino, nei baldų, nei nieko šito dalyko neįskaičiuotume. Tai automatiškai, jeigu jūs perkat visą objektą, tai mes negalėtume tokiai sumai įvertinti. Audriau, jūs pats, ar jums pačiam sunku išsirinkti nekilnojamą turtą, vietą, kurioje gyventi? Man pačiam toks dalykas, kaip sakyt, aš gyvenu Žirmūnuose, Žirmūnų Šnipiškių sandoroje, tai nenorėčiau tikrai pakeisti kitos vietos, nes esu pripratęs, miesto, kaip sakyt, centras šalia. Kuo daugiau tame rajone gyveni, tuo labiau prie jo pripranti ir tuo jis tau patinka. Tai taip pat, kai ir vertini turtą, jeigu atvažiuoji gyvendama Žirmūnuose vertinti turtą Žirmūnuose, tai tu, kaip sakyti, jauti nostalgiją, kaip čia pasakyti, ar simpatiją tam rajonui ir tau atrodo, kad čia kainos tikrai didesnės negu šalia esančiame Antakalnyje. Tai va, o kur išsirinkti, tai kaip sakyt, norėčiau gyventi prie jūros, kur šilta. Šiai dienai, tai įsivaizduoju, gali Lietuvoje pardavus būstą naują, galėtum tikrai nusipirkti Ispanijoje ant jūros kranto namelį ir gyventi. Bet apie Lietuvos pajūrį nesvarstytumėt? Ne, Lietuvos pajūris pas mus yra tik 3 mėnesiai, o tenai ištisi metai. Na, galbūt ne visai 3 mėnesiai, galbūt per pandemijos laikotarpį kai kas ir žiemos laiku vyko į pajūrį, bet turbūt taip, sutikčiau. Taip, bet jeigu jūs pažiūrėtumėt, kaip Neringoje yra nuomojami būtai, tai rugsėjo, liepos mėnesį kaip sakyt, nerasite kur apsigyventi, o birželio pradžioje rasite. Ar yra tekę daryti turto vertinimų pajūryje?
Ar... Pajūryje man teko daryti, bet dažniausiai ten daro mūsų Klaipėdos skyriaus darbuotojai, nes važiavimas, kaip sakyti, kaip vertintojas žiūri už darbus, kiek paim pinigų, tai jis žiūri, kiek laiko jam teks sugaišti darant vertinimą. Tai jeigu mūsų tekstų važiuoti į Klaipėdą, tai prisidėtų viena darbo diena, tai automatiškai vertinimas pabrangtų kokių 300 eurų. Tai kaip sakyti, neapsimoka žmogui už tokią vertę daryti kažko, tai tenai jis ieško vertintojo Klaipėdoje. Ar yra tendencijos, na, kad tarkim prieš kelis metus ar 10 metų buvo vienokios tendencijos ir aktualijos turto vertinime, o dabar jis yra pakitęs ir tarkim kažkas kitas yra svarbiau? Nu, praktiškai visi šiai dienai, kaip ir prieš 10 metų, pagrindinis dalykas tai yra vertinant turtą, tai kaip sakyt, yra trys pagrindiniai dalykai vertinant turtą, tai vieta, vieta ir dar kartą vieta. Tai jeigu prieš 10 metų buvo žiūrima, kur tas turtas yra, ir šiai dienai yra žiūrima, kur tas turtas yra. Tai tendencijos praktiškai tokios pačios liko. Tai turtas, nekilnojamo turto vertinimas neturi laikui pavaldžių didelių pokyčių, tiesiog dažniausiai tai yra tam tikri aspektai, pagal kuriuos vertinama. Taip, tai kiekvienais, kas porą metų Europos vertinimo standartai atsinaujina ir atsinaujina tarptautiniai vertinimo standartai, bet tenai atsinaujina jie ne visuma, o atsinaujina kai kurie, nu, kas pasikeičia kažkas tai gyvenime, ar dar ten atsiranda naujovės dar kažką, tai o šiaip pagrindas ir lieka, kas buvo prieš 10 metų ir dabar. Nu. Supratau. Manau, kad po šio pokalbio mes visi turėsim gilesnį suvokimą apie turto vertinimą ir įsivaizdavimą. Ko norėtumėt palinkėti mūsų klausytojams ir žiūrovams? Norėčiau palinkėti, kad svarbiausiai šiai dienai tai sveikatos, kad visi būtume sveiki ir liktume sveiki. Taip pat, kad jeigu investuojate pinigus į kažką, tai atsižvelkite į specialisto patarimus, pasiklauskite ar brokerių, ar vertintojų, kad jums patartų, neinvestuokite aklai. Ir turiu dar vieną klausimą. Ar yra, ar tenka, ar dar viskas nors jūs nustebina, ar tenka pamatyti kokių nors jūs stebinančių turto vertinimų? Taip, kartais tenka nustebti, kai žmogus, kaip sakyt, paprašo atvykti ir pasako, kad vertinsim sodybą ant ežero kranto, ir tu, kai nuvažiuoji ir pamatai, kad ta sodyba yra, kaip sakyti, iš sodybos ežeras matosi, bet norint iki ežero nueiti, reikia pereiti per valstybinį kelią, po to per kažkokį sklypą ir tik tada ežeras yra. Tai kiekvienas žmogus savaip tą turtą mato, jis savaip myli ir nėra tokios vienodos nuomonės, kad mes visi viską vienodai matome. Tai kai kartais pamatai turtą, žmogus sako, oi, koks nuostabus, o tau atrodo eilinis turtas. Tai va, tenka nustebti kartais, ką žmonės pasako, ką galvoja. Ačiū, Audriau, už patarimus, už linkėjimus, už pokalbį. Ir noriu palinkėti puikių vertinimų, puikių klientų. Ačiū Jums.